Garbingo amžiaus Daumantas sulaukęs, nevedęs buvo lygi šiol, dėja. Pilis tarp girių kunigaikštį traukė, nors dvaras buvo jo Utenoje. Gan uždarai gyveno kunigaikštis, be muzikos, be šokių, be dainų, nebuvo pokelių, nei viduje, nei aikštėj. Jo širdžiai trūko saulėtų dienų. Ir štai naujiena, kunigaikštis veda. Tai veda. Net patikėti negalėjo. Iš kur ir kas jam nuotaką surado. Galbūt nuo šiol bus smagiau pily. O nuotaka jauna, graži panelė, gražuolė Hauška, mėgiama visų. Ar Daumantas ją įžiebė ugnelę, nejau pamilo senį iš tiesų? Ne, senbernio gražuolė nepamilo. Įtroško vyrą pasirink laisvai, bet turtais kvepiančią vestuvių bylą sukurpstė nelaimingusios tėvai. Na, kas čia tokio, kad žentelis senas, tegul dukrelė jo ir nemylės, bet kunigaikštis, kokia kaip gyvena, kokia grožybė sėsi kupilies. Ir prasidėjo Hauštai liūdnos dienos, nei draugų, nei draugų, vienui viena, aplink pikti tarnai ir mūros sienos, lyg vergė leido pilyje dienas. O kunigaikštis su draugais medžiojo, dienų dienas klajojo po miškus, medžiojo ten, kur nieks nekėlė kojos, pilin gabeno briedžius ir vilkus. Kaip sakoma, bėda viena nevaikšta, medžioklės įkarštį iš pasalų, stalus lokys užpuolė kunigaikštį, negelbėjo ni žirgas jo eiklus. Kaip žaibas kapas paustikas prišoko, greičiausiai pasiuntė jį pats dangus. Dudūrės kėdami didžiulį lokį, ištraukė auką iš mirties nagų. Padėjo Daumantui jo geras draugas. Ne tik kad draugas, giminė beje. Tai buvo jaunas, gražiai nuaugęs, dažnai svečiuodavęsis pilyje. Išgelbėtoje, kaip brangiausią svečią, sutiko Sėsakų pilies skliautai, išvydo skapas kunigaikščio pačią. Išvydo ir pamilo ją karštai. Ir Hauška jam neliko abejinga, jo žvilgsnis persmelkė lygi širdies. Vienatvis liūdesys staiga pradingo, sužibo migloje vilties žvaigždė. Ar neužtrauks gražuoliai nemalonės, suspindusi žvaigždelė danguje? Juk Hauška sekė griežto vyro žmonės, kaip savo akį prižiūrėjo ją. Kai vardan šalnų pražylė dienos, paragino į tvartus karvytes, medžiojo Daumanto kariai prie Leno, ten sugužėjo dar anksti ryte. Šunų lojimas ir šauksmai varovų, nei raitelių sukeltas šurmulys nuo ryto visą dieną nesiliovė. Pabūgę paukščiai lėkė į šalis, o ostikas tarytum iš šešėlis, lydėjo Daumantą ištikimai, nebepaliko jo nė valandėliai, bet temstant dingo girija ūmai. Sukūrė laužą vyrai šerną kelią, sušalę buvo ir dar alkani, vienintelio medžioklio trūko skapo. Pradingo šis, kaip kirvis vandenį. Visaip galvojo, siurpčiodami vidų, gal Daumantas ieškoti įsakys, gal jaunikaitis girioje paklydo,
o gal sudraskė sužeistas lokys. Bet kunigaikštis taip ir neįsakė ieškoti eilių. Šurmulį paleido jis, žibintų šviesyje pažino skapą. Išvydo ant jų rankų grandinės, tarp kalinių garbusis svečias tam, palaimės, viltis ir svajonės. O kai suhauš, sėsis gražuolį, gal nebūtų likimas jų? Deja, po šios nakties nelaimė neprapuolė, jos niekur nesurado pilyje. Pradingo, kaip ant šilto delno snaigė. Kalbėjo, kad jinai savas dienas gyva užmūrytą bokštelį baigė. Iš ten atskrisdavo jos aimana. Kiti kalbėjo, jo kunigaikštienę uždarė vyras giliame Rūsy, į šaltą guolį, akmeninė siena, staiga pavirto rūmų spindesys. Dabar, kada prabėgo šitiek metų, kai Daumanto net kapo nebėra, abu jaunuolius vėl gyvus pamato, sugrįžta nelaimingoji pora. Kiekvieną rudenį, tą pačią naktį, kai degi žiburys pilies languos, vanduo tartum pašėlęs ima plaktis, staiga išnyra valtis iš bangos. Dvivietėj valtyje gražuolis sėdi, įglaučiasi prie vyro, jai baugu, o šis medžioklio rūbais apsirėdęs ir klais mojuoja iš visų jėgų. Kur skuba tamsia, gūdžią naktį vyras, ko ir pasigandus mergina, skubėti reikia, nes už jų išnyra per ilgį valtis dar viena, ir štai antroji pirmą pasivijo, antroji blizga riterio šarvai, o pasivėjęs kelią kalaviją ir trošta užkapoti negyvai. Mėnulis stebi ežerą pro plyšį, šiurena vėjas, šaltas ir žvarbus. Mes stovime virpėdami sugrįžę ir stebim baisią sceną. Kas gi bus? Kai kalaviją riteris iškėlė, dangus maišytis ėmė su žeme, pradėjo siausti bangos, lyg pašėlę, ir valtys nugarmėjo į gelmes. Nurimo bangos, liko baltos pūpos, baltų ratų pasipuošė vanduo ir reginio kraupaus, kaip ir nebūtų. Iškils jis vėl, kai ateis